Vilniaus gimdymo namuose skambėjo sveikinimai ir aplodismentai. Susirinkusiems buvo pristatytas atnaujintas ir modernizuotas Vilniaus gimdymo namų konsultacijų centras, kuriam atnaujinti buvo išleista daugiau nei 300 tūkstančių eurų. Tai pirmas žingsnis link patogaus, malonaus ir modernaus besilaukiančių ar planuojančių šeimos pagausėjimas žmonių aptarnavimui ir švietimui. Germa direktorė ir gerimas šitų gražių namų kolektyvė. Sienos yra labai gerai, kai jos yra naujos, naujai nudažytos. Kai yra atremontuota, bet kaip aš visą laiką kartoju, dar svarbiau, kas yra tų sienų viduje, kas čia dirba. Tai ačiū jums labai, jums bus dirbti, dabar aš tikiu lengviau, bet ačiū jums tikrai už tą kiekvieną dieną daromą darbą, kuris padeda užtikrintai jaustis moterim, kurios ir vyram, kurios laukiasi vaikelio, ir taip pat moterim ir vyram, kurie planuoja turėti vaikelius. Tai ačiū jums tikrai, jūs einat labai teisingų kelių, čia mes matom gražią namų aplinką, kuri padeda ir tokiuose stresinėse turbūt situacijose, kurias kiekvienas pajunta. Aš prisiminiau dabar pats, mano sūnus gimė prieš 2 metus, tai tikrai toks momentas, kurį tu visą laiką prisimeni gyvenime. Tai labai yra svarbu ta tokia aplinka, kurią tu gauni tuo svarbiausių momentų savo gyvenime. Tai aš esu tikras, kad tikrai jūs tą sugebėsit užtikrinti toliau ir labai džiaugiuosi ypatingai, kad jūs neapsiribojat vien tik tais pačių pagimdymų ir moters išleidimų namo. Bet jūs taip pat didelį dėmesį skiriat ir tam tikrai atsakingam kūdikio laukimui. Paruošėte šeimą būsimai tėvystėj, atsakingai tėvystėj. Taip kad tikrai labai sveikintinas toksai požiūris, sveikintini tokie sprendimai. Vilniaus gimdymo namų konsultacinio centro atidarimo proga. Toks gražus... Gražus darbas, saugok svajonę, nes jį tai gyvenimas. Tai ačiū jums labai, kurie būna pirmi prie to gyvenimo atsiradimo. Nuo šiol nėščiosios ne tik bus nustebintos malonios aplinkos, modernios technikos galimybių, tačiau ir netikėtomis programomis, kaip nėščiųjų šokių pamokos. Moteris galės džiaugtis latino muzika ir mokyti šių šokių žingsnelių, padedant Vilniaus gimdymo namų gydytojams. Konsultacinio centro renovacija tai yra viena iš projektų dalių valstybės investicijos programos. Mes įsisavinome 330 tūkstančių eurų valstybės investicijos programos pinigų ir 42 tūkstančius eurų Šveicarų konfederacijos respublikos pinigų. Iš viso sudarė apie 370 tūkstančių eurų. Pakeitėme ne tik tai sienas, sudarėme sąlygas ištirti, paruošti nėščiąją gimdymui. Taip pat sudarėme sąlygas ginekologiniai pacientei apžiūrėti, įvertinti ir priimti atitinkamus sprendimus. Mūsų konsultacinėme centre per dieną apsilanko nuo 40 iki 50 pacienčių. Ir tai yra nemaža dalis tų nėščiųjų Vilniaus miesto, Vilniaus regiono atvyksta ir iš kitų respublikos vietų. Apie 20 metų mūsų ligoninė yra rezidentų bazė. Ateina rezidentai pilni, kupini energijos, jie nori nėščiosioms perduoti, ką jie sužinojo. Ir daug ruošiamės įdarbinti. Neįdarbinti, tiesiog parašyti rezidentų, kad jie teiktų informaciją. Lygiai taip pat, kaip pradėjo mūsų rezidentė šokių pamokas organizuoti nėščiosioms, kadangi tie šokiai yra juda visos kūno dalys, raumenų grupės. Ir tai išsiplėtė į didelę, jau į didesnę grupę. Daugelį metų yra kalbama, kad valstybiniuose gimdymo namuose trūko jaukumo ir modernaus aptarnavimo, todėl atnaujintas centras maloniai nustebins visus esamus ir būsimus tėvelius. Šis projektas tik vienas pirmųjų laiptelių modernizacijos link. Dar šiais metais visus tėvelius kvies ir planuojamos įsteigti tėvystės paruošimo dienos centras. Žmogaus gimimas tai yra stebuklas. Dar didesnis džiaugsmas, kai mes sulaukiame sveiko naujagimio. Tam, kad naujagimis būtų sveikas ir mes visi aišku norime, kad jisai būtų gimtų sveikas, tai reikia nėštumui ruoštis. Pirmiausiai, ką turėtų moteris padaryti, tai ir moteris, ir vyras, tai turėtų pasitikrinti pas gydytojus, žinoti savo šeimos ligas visas, genetinius susirgymus, jeigu tokie jie buvo. Ir turi
pasitikrinus pas gyneколоgą ir šeimos daktarę, jinai tik tada turėtų pagalvoti apie būsimą neštumą. Manyčiau, jeigu atsakingai žiūrėsim į neštumą ir iki neštuminę būklę, tai mes visi būsime sveiki ir turėsime sveikus vaikus auginsime. Kurios ruošiasi, tai jūs pirmiausia turėtų gerai pasikonsultuoti su gydytoju gyneколоgu, kuris jums nurodytų, ką reiktų žinoti, ką reiktų išsitirti ir ką reiktų daryti neštumo pradžioje. O kurios laukiasi, aš galiu tik palinkėti gero sveiko naujagimio ir gero gimdymo, todėl kad visoms yra suteiktos sąlygos gerai pagimdyti, gerai nuskausmintai pagimdyti ir kad jos visos džiaugtųsi tą laimę, kuri jų neužilgo laukia. Sveikiname atsinaujinusius Vilniaus gimdymo namus, taip pat ir laukiančius šeimos pagausėjimo tėvelius. Anot medikų, tokios naujovės jauki namų aplinka ir modernios technologijos užtikrins ne tik komfortą klientams, palengvins darbuotojų užduotis, bet padės suteikti puikias ir kokybiškas paslaugas.